Tai Patrikas Garneris NCAA varžybose pastarį sezoną rinko po 19 taškų, jisai buvo ir NBA vasaros lygoje su Miami ir sudarė trumpalaikę sutartį su Brooklyn Nets. Atrodo, geras metikas, galintis galbūt pabandyti išvilioti Joną Valančiūną iš baudos aikštelės, kurioje, aišku, jau gal savo leuną kūną jis jau negalėtų dominuoti. Na, o ryškiausia asmenybė pavadinčiau Roy Rana, tai yra treneris indų kilmės, bet dirbęs ir su Kanados jaunimo rinktinė, laimėjęs be auksą Egipte čempionate ir dėl to matyt gal irgi sulaukėsi kvietimo iš Egipto ir dirbęs ir Vokietijos rinktinių štabuose ir Sacramento Kings trenerių štabuose. Ką galvojate apie pirmąjį varžovą ir ar tai... Tu čia labai gerai pasiruošęs, girdėjau. Norėjau pagirti irgi, kad viskas žinai. Čia, daugiau negu negu. Kur čia ta informacija, ta tokia suras. Tai ką, tai neapsimėsim, kad čia labai ten to Egipto žaidėjus, žinai, žinom ir sekam tą